Laidą remia Meistro namai. Gerą dieną visiems, kas mumis remia. Šiandieną mūsų svečias yra Matas Maldeikis, Seimo vagis, Seime prisišildęs kojas ir viską genocidininkas, labas Matas. Nu, ta prasme, jau arti. Ar gražu genocidą vykdyti, Matas? Nu, žinai, kai sąžinės neturim, tai... Ai, teisingai, aš pamiršau, tai labai svarbu faktorių. Jo. Į Seimą eina tik vagiai. Taip. Jo. Rieškutėmis. Aš žinai, iš komentarų aš vis susidarau nuomonę apie žmogų. Man tiesiog, vat, kai tu esi politikoj, tu labai nejauti niekada atgalinio ryšio. Jį žymiai sunkiau jausti dėl to, kad na, tu turi tam tikrus burbulus, kurie tave palaiko, burbulus, kurie nepalaiko, bet jausti tą atgalinį ryšį yra labai labai sunku. Ir vienas iš tokių dalykų, iš kurį tu jau natūraliai jauti, tai yra komentarai. Ir kas tave puola? Bet tai nebūtinai yra objektyvi, ta prasme, imtis yra čia neteisinga. Tai be jokios abejonės, bet čia yra, ar tu darai, ar nedarai dalykus. Okay. Nes jeigu aš galiu pasakyti, kaip aš, pavyzdžiui, savo KPI-są tikrinu, politinį, ar kažką darau, ar ne, aš žiūriu, kaip mane tenais atakuoja, jeigu ten, nors ten, neminėsim pavardžių, nenoriu čia nais kokios, nors žinot. Paminėsim, rūtos, kai išgersi daugiau. Jo, tenais, janutinės, visokie, nu, ten blėniai, visi ten tie, kai jie mane atakuoja, aš okay, kažką aš darau gerai. Ir aš tada skaitau komentarus, bet komentaruose žymiai prasčiau yra jausti, dėl to, kad komentarą rašantis žmogus, jisai rašo ne apie tave, jisai rašo apie save. Tai kai žmogus rašo, kad visi jie vagys, realiai ką jis nori pasakyti, Dieve, kaip aš pavydžiu tenais valdžioj, jeigu aš patekčiau, priminė, tai imčiau rieškutėmis. Priminėj vieną tokio pobūdžio tos, vadinkim, tos Lietuvos komentarą, kai vyko Šimonytė prieš Nausėdą, vyko ten prieš rinkiminę tą kovą ir kažkokia moteris, vadinkim, atsakė, kažkas prašė, kad ten kažkas kažką liktai Nausėdą, kažkuriuo metu kažką ten liktai pavogė mokesčių, kas nebūtinai, tiesa, aš ne apie tai. Aš ne apie tai, bet implikavo tas, reiškia, komentuojantis, kad Nausėdą kažką iš valstybės pavogė ten mokesčių. Tai kažkokia bobelka prašė, tai ir teisingai, reikia iš tokios valstybės ir teisingai, kad vagė. Tai va. Ir jinai jį palaiko, kad jis eitų į prezidentus. Tai va čia tame ir esmė. Ir kai žmogus rašo, visi jie vagys, jisai suponuoja, žinok, vieną dalyką. Jisai kalba ne apie tuos politikus, jisai kalba apie save, jeigu aš patekčiau į valdžią, Dieve mano, aš imčiau iš visų, neškit čemodanais. O kaip kitaip? Ne? Taip. Netepsi, nevažiuosi. Ir tada tau labai sunku patikėti, kad ten tiesiog sėdi ir dirbi. Matai, žinai, kad mes turėsim labai audringą pokalbį. Absoliučiai. Mes turbūt išsitęsim tiek, kad aš specialiai atsiprašau, aš neinicijavau jūsų klausimų, nes aš žinau, kad mes tiek. Čia yra labai outspoken žmogus, gerai prasme, ir mes, aš turiu labai daugiam klausimų. Nuo Kinijos, Taivano iki nacionalizmo. Važiuojam. Iki hidropneumatikos. Pradėkime nuo Taivano. Kokia situacija, prašau, sitrepa? Ir tam pačiam kontekste, kaip čia dabar yra, kad Gabrielius Landsbergis, mūsų partijos pirmininkas, nugalėjo drakoną, bet staiga lygtai, jeigu mes tikėsim, ką piktaburniai kalba, be kofino ir staiga viskas jau nebe drakono nugalėtas. Komentarą apie visą tai. Čia yra du atskiri dalykai, kokia yra reali situacija ir kaip komunikuoja Tėvynės sąjunga. Čia jau legendinis tampa, jau memas turbūt, Tėvynės sąjungos komunikacija, aš nežinau. Yra blogiau už rusų okupaciją. Na, aš ribojas. Ir ta istorija su Kinija gyvena savo gyvenimą ir komunikacija Lietuvoje apie Kiniją, apie Taivaną gyvena savo gyvenimą, kurie neturi labai jokio ryšio ir jokių paralelių, jie skaičiai nerodo to, ką mes turim viešoje erdvėje ten pasakojimą ir tuo dalyku. Tai santykiai mūsų su Kinija visiškai nesikeičia, tiesiog Kinija suprato, kad iš esmės jinai pralaimėjo prekybos karą su Lietuva. Nes jinai įvedė... Tai skamba, matai. Nu, jo, pabandykim dekonstruoti šitą istoriją. Pirmin. Jie pradeda prekybos karą su mumis gruodžio pradžioje, lygiai prieš 2 metus buvo tam, kad jie mus, iš esmės jie įveda mum Irano sankcijų lygį antrinės sankcijas. Tai, ką Jungtinės Amerikos valstijos padarė Iranui. Tikslas buvo labai paprastas. Antrinės sankcijos greitai, tai yra bet kuris komponentas Lietuvoje gamintas irgi patenka. Automatiškai patenka. Ne tai, kad tu sankcionuoji įmonę ar, sakykime, ten kas po to vėliavėlė gaunasi, bet tu sankcionuoji, taip jie parodė, na, kad jeigu tu statysi fabrikus Lietuvoje, ar ne, tu investuosi Lietuvoje ir tu, čia iš esmės ėjo kalba apie kontinentalio laiškas atsiranda, jisai atsiranda 15 minučių. Padangų gamintojas, taip. Taip, jisai, tas laiškas nulykinamas į 15 minučių ir jisai atsiranda spaudoje. Tai ką mes turim, galima dekonstruoti. Kinija su
biški kontinentalės daug investavęs Kinijoje, jie aiškiai paskambina vokiečių pramoninkam ir sako, žiūrėkit, turi atsirasti toks laiškas, jūs parašote jų vyriausybės Lietuvoj ir tiesiog, tipo, inkognito, tyliai, jisai atsiranda, jis be abejo yra, jį gauna Kinai, nes jie inicijuoja, jisai atsiranda spaudoje, tada mes turime istoriją, kad vyksta, aš atsiprašau, žiūrovų shitstormas, ar ne, mes turime verslininkai sukyla, nes visi turi savo interesų, opozicija bujoja ir mes turime nuverstą vyriausybę. Toks buvo tikslas, parodyti, kad tai vyksta pasaulio pabaiga. Prekybos karo rezultatą mes turime po 2 metų. Per tuos 2 metus Lietuva nesulaukė, niekada ankstesniais periodais Lietuva nesulaukdavo tiek užsienio investicijų ir plyno lauko investicijų būtent į naujas įmonės. Mūsų eksportas išaugo žiauriai. Aš piktas ležuvis paklausto, o jeigu nebūtų viso to, gal būtų dar labiau išaugę? Gali klausimą? Labai paprastai, dėl to, kad ką ta situacija su Kinija iššaukė mūsų diversifikavimas, tiesiog jiems labai kitur. Kas mūsų labai naudą, ne? Taip, be jokios abejonės, nes mes kalbam apie šalis, kuriuose yra įstatymo viršenybė, kurios tiesiog negali sau leisti, na, tiesiog paimti vieno žmogaus nuomonę ir jas įvesti. Bet aš dabar baigiu istoriją. Tai prasideda gruodžio pradžioje labai dėl paprastos priežasties. Vašingtonas išvažiuoja kalėdų, ar ne, po valstijas. Išsiskirsto, Briuselis irgi išvažinėja Europos parlamentas, komisija išvažinėja ten irgi švęsti kalėdų, nėra ir tu turi 1,5 mėnesio langą, per kurį tu bandai nuversti vyriausybę. Tikslas buvo toks, nuversti greitai vyriausybę ir parodyti, kad jeigu kažką tu darai prieš Kiniją, ar ne, jeigu tu čionais, kaip pasakyti, rauniesi, tai tu gauni tokią situaciją, kad na, ar tai yra Europos ir NATO šalis, jinai yra, nu, tai vyriausybė toje šalyje neišbus, nes Kinija taip nori. Taip. Praeina 2 metai, vyriausybė likus, plynos investicijos mūsų auga rekordiškai, eksportas auga eksportiškai. Kas tai yra? Aha. Kas tai yra rezultatais? Va mes galim kalbėti, mes sakom, va Rusija sugebėjo susitvarkyti su sankcijomis, ar ne? Tai jeigu mes sakome, kad Rusija sugebėjo susitvarkyti su sankcijomis, ką kalbėti apie mus, ar ne? Ja. Mus ištrynė iš ten visų dalykų ir visokių. Dabar tyliai Kinija nori susitarti, nori grįžinti ambasadorių ir parodyti, kad nieko neatsitiko. Jų problema yra viena, jų problema, kad jie labai užkaitino atmosferą viduj. Ir dabar tiem patiems žmonėm, kai tu užkaitini atmosferą, dabar reikia paaiškinti, žiūrėkit, tai mes čia išsprendėm klausimus su Lietuva ir čia daugiau nėra klausimų. Tai tada tiem patiems žmonėm, nu, kiniečiai ten valgo propagandą, bet jiem taip pat gyla klausimas, žiūrėkit, o tai palaukit, čia mes tuos sakėm, kad šunis tuoj suvalgysim, nes jie ten taip literaliai taip ir sakė žiniaslaidoj, ir čia nieko nesitiko, ta pati vyriausybė. Ir jūs dar vokiečių spauda, kredibli spauda parašė, kad mes nugalėtojai. Taip, ta prasme, kad tiesiog jie mato iš šalies, mes, čia yra toks dalykas, kad mes kartais nevertinam ten, kur mes esam. Ja. Ir mes esam tikrai šiuo atveju nugalėtojai. Tai skamba labai ambicingai, bet objektyviai imant, tai mes tokioje situacijoje. Okay. O Landsbergio atvejas? O Landsbergio atvejais jisai gyvena savo gyvenimą, mūsų situacija dėl Taivano absoliučiai nepasikeitė, dabar, žiūrint atgalios, visada bandoma pozicionuoti, va, tai mes nepasakėm už vienos Kinijos tai principą ir kitus dalykus, absoliutus absurdas, Lietuva su Kinija nepažeidė nei vieno tarptautinio įsipareigojimo. Tai labai reikia įvertinti. Kinijos atžvilgių, prasme. Kinijos atžvilgių nepažeidė nei vieno įsipareigojimo, tą pripažįsta, na, abi pusės, netgi Kinai dabar jau. Taip, taip. Žiūrėkit, na, tiesiog. Klausimas yra kitas. Dabar Kinija sako, kad, nes yra byla PPO, kurioje... PPO, atsiprašau, kas yra. Pasaulio prekybos organizacija. Ir joje byla atrodo taip. Lietuva, kurios pusė yra Jungtinės Amerikos valstijos, Europos Sąjunga, Japonija, Taivanas, Australija, bylos palaikytojai vienoj pusėj, prieš Kiniją. Tai iš esmės tai yra byla, kad Kinija pažeidė savo... Kinija ir nebesako, ir niekada nesakė oficialiai, tik buvo propagandos lūpomis, mūsų realiai opozicijos daugiau. Lūpomis, kad Lietuva pažiūrė kažkokį vienos, ta prasme, į savo įsipareigojimus tarptautinius. To niekada nebuvo. Reikia labai aiškiai atskirti, kas yra vienos Kinijos principas, nes kai mes kalbame vienos Kinijos principą, šitame kontekste mes kalbame apie, na, viena šalis, dvi sistemos dalyką. Okay.
Ir na, čia vėl toliau mes turim daug dalykų aptart, bet principas toks, mes niekada nepažeidėm nieko ir mes esam toj pačioj vagoj. Gerai. Vyriausybės bet kodėl Landsbergis nepadarė to, ką jis šiaip turėtų padaryti pagal Ne, užsienio reikalų ministras, jeigu jis būtų susitikęs, jeigu jis būtų susitikęs su šinais buvusiu užsienio reikalų ministru, tada taip, tada, kaip tik Kinija turėtų argumentą sakyti, žiūrėkit, okay. jūs laužote savo įsipareigojimus ir tada jie turėtų, jo, dabar visas dabar visa byla pasaulio prekybos organizacijų, pabaigiant šią temą, labai sunku, svarbu suprasti, aš noriu, kad suprastų žiūrovai, reikalas yra toks, kad Kinija dabar savo, kad nieko neatsitiko. Prieš du metus nieko neatsitiko, jum pasirodė. Tai buvo kelių verslininkų Kinijoje sprendimas, patriotiškai nusiteikusiu, tiesiog nepirkti lietuviškų prekių. Vyriausybė prie to neprisidėjo. Vienintelis problema Kinijai yra siurplys. Siurplys prieš kokių pusantrų metų valstiečiai, jie nuėjo į Kinijos ambasadą ir jie norėjo būti moderatoriai. Ir jie nuėjo ir siurplys išėjęs iš Kinijos ambasados pasakė, žiūrėkit, man Kinai pasakė, kad jeigu mes dabar čia ten atstovybės pavadinimą pakeičiam, viskas grįžta į senas vagas. Tai automatiškai teisme tai suponuoja, aha, tai yra įrodymas, kad tai nėra kelių verslininkų klausimas. Tai yra šalies politinis. Nes jeigu nebūtų šito dalyko, čia kur pasimovė Kinai iš to. Absoliučiai. Na. Per savo kvailą galvą, su siurpliu, jie gavo situaciją. Tai siurplį, kad... reikėjom įteikti kažkurio laipsnio vyčio. Čia jisai per savo kvailą galvą padarė Lietuvai. Gerai, dabar aš papasakosiu tu vieną istoriją. Taip. Trumpą. Beje, labai pamokančiai. Šiandien vienam restorane, kur aš kartais valgau prieš mano pietų laiko darbą kompleksinius pietus, Taip. Prie kaimynio staliko prisėdo toks galvijas. Toks, žinai, to vidurio Lietuvos kaimo tipo toks gyvulys, žinai. Visoje esybės toks. Aš atsiprašau, aš kalbu, kaip man pasirodė šią nuomonę. Ir jis paklausė to berniuko restorane, ai kokia kompleksinė yra. Tai ten pasakė, nu tai sriuba pirmo, jis valgė borščių. Tai raudona ta marmala su burokais, kur maistingo nėra nei vieno dalyko, nei vienos kalorijos nėra. Jis valgė, žinai, bei valgė. Aš nemeluoju, aš nei kiek neutriruoju. Aš gyvenime jau buvau pamiršęs, kad tokie žmonės egzistuoja. Žinai, kad aš šitą istoriją pasakau? No. Todėl, kad tas dindziliukas ant tavo kairio riešo barška lygiai taip pat, kaip tas gyvulys siurbė. O velnės. Ir aš, man tas netrukdytų, bet aš garantuoju, kad mūsų klausytojų, ypač klausytojų, kuris nemato, o klauso tik tai audio, galvoja, kas ten barškina. Šitas? Tai ta bliomba, kuri reiškia, tai tu būk geras padaryk taip, kad jinai nebarškėtų į stalą. Kad jinai judėtų. Tu aistringas, fainas žmogus ir kai tu kalbėtų gestikuliuoja ir dužai į stalą to dindziliuku. Pas jūs labai geri mikrofonai, man reikia mikrofonų tokių. Aš tiesiog esu garsistas, aš žinau, kas žmogų erzins. Supratau. Ilgai. Čia, žinai, kaip Arestovičius būdavo, jisai niekaip ir neišsigydė iš to, pas jį tas kabėjo mikrofonas ir jis barškėdavo jo raifaršliusą. Supratau. Gerai. Klausimas išspręstas. Aš papasakau tau tą dėl to, kad šiaip istorija savaime buvo labai smagi. Gerai, važiuoju. Federalizacija ir Vengrija. Federalizacija ir Vengrija. Tai Vengrija yra šalis, kurią realiai paėmė vienas žmogus. Tiesiog restomatinis pavyzdys. Jisai paėmė valstybės institucijas, kaip tu okupuoji šalį, sakykime. Aš labai atsiprašau, čia man primena rusų patriotus, kurie dar kažkiek turi sąžinės ir sako, čia ne mes padarėm, čia komunistai kažkokie padarė. Čia komunistai tai ir okupavo. Aš esu visiškas, aš suprantu, kad nėra juoda balta, bet aš esu visiškas fanas teorijos, kad kiekviena tauta nusipelno savo valdžios. Čia absoliučiai, yra, taip. Prie ko čia vienas žmogus okupavo. Čia jie patys tokie buvo. Aš atsiprašau, aš negalėjau įsikišti. Taip, čia yra labai geras klausimas, kiek Vengrai turi tą tokį, jo visa istorija yra tokia, na, jie turi labai tokią seną istoriją, kuri, tokia imperinė iš esmės istorija, kuri, aišku, turi savo priedelį, kuri ir su Sovietų Sąjungos laikais, šaltojo karo laikais, jie turi, na, vėlgi, jie kovojo, ar ne, jie turėjo aukas dėl to, tovojo, bet dabartiniai situacijai vėlgi yra didysis klausimas, Ir kaip mes, Orbanas iš tikrųjų yra labai talentingas žmogus. Ta mes labai kartais nurašom, žinai, kad ten tipo. Jis yra talentingas žmogus. Aš pasirašau su Lukašenka, ne?
jisai kitokia logika. Lukašenka yra kolūkio pirmininkas, jisai yra tas chrestomatinis pavyzdys, kai liberalas nueina į radikalią pusę ir liberalas, kuris idėjinis, jisai yra, aš nežinau, kiek Lukašenka tiki. Lukašenka save identifikuoja su Baltarusija ir jisai tiki, kad jis yra Baltarusija. Čia yra kita istorija. Čia yra toksai, tai yra žmogus, kuris įsivaizduoja, kad dabar toks laikmetis. Jo prieš 10 metų pasakyta kalba, kad liberali demokratija neišgyvena, jinai turi savo racijos dėl to, kad jisai įsivaizduoja, jis įsivaizduoja, kad naujame pasaulyje, va, prie kurio mes artėjam, kad liberali demokratija iš tikrųjų negali atsakyti tuos iššūkius. Ir jis įsivaizduoja, kad jis daro gerą valstybei. Kad tu pakeli, po savim pakeši žiniasklaidą, po to po savim pakeši teismus, po to po savim pakeši visas institucijas, valstybės įmonės ir visa kita. Ir vieną dieną tu atsikeli ir tu jau turi viską šalyje. Noriu pasakyti, kad tai yra pusiau autokratija šiuo metu, pusiau diktatūra. Autokratija, tai yra autokratija. Taip, tai nebėra liberali demokratija, tai tikrai nebėra liberali demokratija, nes tai yra žymiai daugiau, nes tu neturi žiniasklaidos. Paskutinis, kas buvo, buvo dar prieš kokius 5 metus ten buvo, ar iš 3 metus ten dar buvo viena radijo stotis, kuri nepriklausė artimiem draugam Orbano. Ir ta radijo stotis irgi, kaip aš suprantu, pabaigė savo veikimą. Tai iš esmės nėra institucijos, kuri nepriklausytų Orbano aplinkai. Tai jūs įsivaizduojate, aš galiu pasakyti, pavyzdžiui, yra toks dalykas, kad, pavyzdžiui, Europos Sąjungos parama. Kodėl tai yra Europos Sąjungai tai taip aktualu. Jie gauna labai daug pinigų ir jie supranta, kad jie mato schemą, kad viskas nusėda Orbano artimoje aplinkoje. Kai tu pabandai nueiti teismus ir sakyti, žiūrėkit, čia vietiniai prokuratūrai iškelti dalykus, kad jie ištirtų, kaip tie pinigai vaikšto, ten yra Orbano žmonės. Tenais yra, tada tu galvoji nulykinti ką nors į žiniasklaidą, kad būtų skandalas ir papasakot. Ten yra Orbano žmonės. Ir staiga Europos Sąjunga yra tokioje situacijoje, kad neturi spaudimo, o ant sienos kabo ten visada ten Sorošas ir koks nors ten Junkeris ar ten kokia Uršulė, ar ne? Palauk, yra naujas jų, reiškia, kaliausias spardymui, ten kažkoks yra Švabas, va. Taip, dabar Švabas dėl to, kad, sakau, tiesą pasakius, patį Sorošo legendą sukalbuo irgi beje per rinkimų kompaniją, sugalvojo, čia yra Orbano. Kampanija, matai. Kampanija, atsiprašau. Jo, aš žinau, šitas legendinis tavo, tai šitas buvo sugalvota irgi Orbano. Mhm. Bet logika tokia, kad tu turi visas institucijas. Tai kas tai yra? Visos institucijos dirba tau ir tavo aplinkai. Tai yra, iš esmės paimta šalis, pro kurią Europos Sąjunga negali pralaužti. Dabar apie federalizaciją ir iš esmės Europos Sąjunga yra... Galim apie federalizaciją, šiek tiek dar apie Vengriją. Taip. Kiek man tekė matyti apklausas Vengrijos visuomenės, taip. Kur aš manau, kad nėra ten diktatūra tokio lygio, kad apklausos būtų visiškai... Ne, čia ne tame esmė. Tai yra gana prorusiška šalis, provatina. Ir sentimentai Kremliaus pusėn yra ten vos ne pusė visuomenės. Aš atsimenu vienas lietuvis, jaunas vaikinas Vengrijoje tik prasidėjus invazijai, ar dar prieš tai, galbūt nesvarbu. Taip. Budapešte manifestavo priešais kažkokį vyriausybinį pastatą su plakatu, tarsi nepažeidžiamas vietos įstatymų. Manifestavo prieš Vengrijos politiką, kuri yra prorusiška, kažkas tokio. Policininkai prie jo jį šiaip skriaudė. Ten ne atvirai, bet su pasyvė agresija, su pakikenimais, pajokavimais, žinai. Tarsi, tai buvo šlikštu labai. Tai Vengrijos visuomenė tokia ir yra, tai Orbanas turbūt yra jos pasiekmė, o ne priežastis. Sutikčiau, nes aš visada, kad priežastis yra žmonės vienintelis koks dalykas. Mano klausimas labai paprastas apie mus. Jeigu pas mus būtų valdžioje, sakykime, žmogus X, neminėsim kokių nors pavyzdžių čia, jeigu jis būtų per tam tikrus priežastis gavęs valdžią, tokią, kad jisai kontroliuoja, po truputį paima teismus, paima nacionalinį transliuotoją, paima teismus, vyriausybė ir vieną dieną, tu žiūri, kiekvieną dieną tau rodo, karas Ukrainoj nėra taip vienareikšmiška. Jungtinės Amerikos valstijos nėra taip vienareikšmiška. Gaunam pigės duje. Tu supranti, naratyvus, kuriuos tu labai lengvi kiekvieną dieną. Taip, indienus išskirdė visi. Ir tu kiekvieną dieną kaldamas per žinias įrodinamas tai, ką pas mus yra alternatyvšikai rodo, ne, tie blėniai. Jeigu tu, žinok, 2 mėnesių reikėtų ir aš manau, kad Lietuvoje tu labai turėtum neblogą rezultatą. Aš nesutinku. Tai tada klausimas, ar čia ir būtų iš vidaus, ar ne? Aš suprantu, ką tu sakai, ir tavo žodžiuose yra labai daug tiesos, be abejo. Bet aš
drįstų manyti, kad mūsų visuomenė su visais mūsų celofanais, taip. Su visa mūsų inteligencijos ir visuomenės dekapitacija rusų sovietinių fašistų rankomis 40-ais ir 4 ir vėliau su trėmimais ir panašiai. Vis dėlto mūsų visuomenė yra žymiai daugiau imunitetą turinti visuomenė, kad kažkokie, kad ten tūkstantis janutinių ir tomkų galėtų čia uzurpavę visą spaudos translavimo priemonės galėtų čia lot metų metais, aš Šventai tikiu, kad Lietuvos visuomenė nesuvengriškėtų ir jo labai nesurusė. Mes turim imunitetą, nes mes esam vakcinuoti istorijos. Ir mes esam kieti vakar. Ir mes, jo, to mes čia kalbam su tavim, žinai, čia geriausia pavyzdys, mes pradedam nuo temos apie Kiniją. Na. Tai, ta pasie, kokioj šaly tu pradedi temą apie Kiniją, tai yra tema, ar ne? Atrodo, nu, žmonės, tenais jau to, mes kalbam apie tą lygą. Taip, bet, sakau, nežiūrėkim taip vienareikšmiškai. Tokie, tie, žinai, kaip aš visada sakau, mušti moterių negalima, bet jo. Čia ta formulė, tai legendinė tokia, tas bet žodelis. Tai vat tame bet žodelis slepiasi labai labai daug Vengrijos. Labai labai daug Vengrijos. O Europos Sąjunga iš esmės jinai gali žaisti, na, anksčiau dėl Lenkijos to negalėjo padaryti. Taip, Lenkija būtinai pakomentuok, kad jau Taip. Vengrija baigiam, tu perėsim prie federalizmo, bet Lenkija šitam kontekste. Aš tiesiog Europos Sąjungos kontekstą su Vengrija dar pabaigsiu. Ir aš truputį įkišiu vakar Vytautą Sinicą, tavo geras draugas, papaustino, nu, aš negaliu kitaip išsireikšti, kaip lunatikuojančio profesorius Radžilo klėdės apie tai, kad Lenkija labai ten uzurpuoja fašistai valdžią, nu, ne fašistai, čia tavo retorika, bet reiškia, uzurpatoriai, o Lietuvoje čia naujai, maždaug, naujai. Lietuvoje pas mus čia maždaug tas pas, o Lietuvai niekada neišėjus į gatvės protestuoti, o Lenkija vat išėjo protestuoti. Kas ten toj Lenkijoje darosi, aš nuoširdžiai nežinau, bu geras, paaiškink. Gerai, tuoj mes prieisim prie to, bet aš tiesiog dar Europos Sąjungos kontekste su Vengrija, kad tiesiog, labai būtų aišku. Aš tau vėliau tai, Vienintelis, nes labai daug manęs klausia, kad ką gali padaryti Europos Sąjunga, kodėl, tai aš manau, pačio klausytojams bus įdomu, yra septintas straipsnis, jeigu tu pažeidi vertybės, nes Europos Sąjungos reikia suprasti, kodėl koks nors Niderlandų gyventojas, belgas ar tas pats vokietis, kodėl jisai sutinka žaisti Europos Sąjungos žaidimą. Mhm. Nes, na, tai yra Europos Sąjungos parama, daug pinigų ir visi kiti dalykai. Kodėl jisai galų galia tą žaidžia? Europos Sąjungos supranta, kad tai remiasi, tu gali parduoti temą, kad tai yra vertybės, ar ne, bendros. Tai Taip. Daugiau ant niekas čia apie nieką ir tai bus svarbu mūsų sekančiose temose. Okay. Tai kas atsitinka su Vengrija? Tu gali bandyti per septintą straipsnį, kad jie pažeidžia vertybės, bet vėlgi, tu, na, tai yra ganėtinai ilgas procesas. Žinau, dabar Suomijos parlamentarai tai pradeda daryti, tai jau vieną kartą buvo arti, kad atimti balsavimo teisę ir kitus dalykus Vengrijai. Suomija prieš Vengriją? Kažkas ne, ne, ne. Suomijos parlamentarai Europos parlamente pradėjo rinkti parašus, kad vėl pradėti, na, septinto straipsnio procedūrą prieš Vengriją. Kad atimti balsų teisę. Okay. Bet problema yra labai paprasta. Kas yra Europos Sąjunga? Ir čia yra platesnės kontekstas. Ką aš noriu pasakyti, kam yra Europos Sąjungos stiprybė? Europos Sąjungos stiprybė, kad yra tokia minkšta. Mhm. Sulaužyti, jeigu tai yra, na, kempinė, yra labai labai sunku. Jeigu tai yra monolitas, deimantas, jisai lūžta. Taip? Dėl to, ta pati Kinijos komunistų partijos na, buvimas ilgalaikiai, aš turiu labai labai dėl to abejonių. Europos Sąjunga būdama tokia, nebūdama federalinė, o būdama būtent tokios formos, kuri galų gale, ai, tegul būna, visi ją keikiam, kad jinai silpna, bet jos silpnybė yra jos stiprybė, tuo, nu, kai kuriais aspektais, ar ne? Tai vat neįimas, jeigu tu eitum federalizmo keliu, tu iš karto ją darai kietesnė, o kietesnė reiškia lūštančią. Tu ją darai unitarinę, grubiai Taip, kalbant. Taip, unitarinė, ir tai tiesiog ilgojo laikotarpiu nesuveiks, na, Europos darinyje, kuris niekada neturėjo vieno bendro, nu, vienos bendros istorijos. Na, tai yra, Mes niekada nemirdom dėl vieno bendro dalyko. Tai yra etnės valstybės, kurių federalizacija užprogramuota nesėkmiai. Taip. Dabar, taip, iš esmės taip. Dabar Lenkija. Tai, na kas, Lenkija buvo bandoma padaryti tą patį Vengriją. Anksčiau, prie ankstesnės vyriausybės, buvo Ta patį, čia, va, čia geras pavyzdys. Pravai jis pravydėjus. Taip, čia beje geras pavyzdys apie tai, apie mus, ir vat, vengrai vat, yra tokie, ar tai vat, lygiai tą patį klausimą mes galim užduoti savo, ar lenkai yra tokie, ar ne, nes principas toks buvo bandytas pakartoti ir Lenkijos atžvilgių, tiesiog Europos Sąjunga išsigando, matydama, kaip atsitiko su Vengrija, jie išsigando, kad jeigu
Pisas paima teismus, o jie jau buvo visai arti tų teismų sukūrimo, kad jie skirtų teisėjus, kurie ten prižiūrėtų, jie Europos Sąjungos institucijos ir Europos Sąjunga apskritai, nu, Europos Sąjungos institucijos negalvoja, bet aš turiu menį, na, komisija, Europos vadovų taryba, tai apie Europos Sąjungos lyderius, jie suprato vieną dalyką, na, tai tada Vengrija ir Lenkija kartu tokiam pačiam, na, ideologiniam ir užvaldytam darinyje, kur teismai, nacionaliniai transliuotojas, visa tai kontroliuojama vieno, tai bus nenulaužiamas darinys ir Europos Sąjungoje tada galas, iš esmės. Ir jie iš esmės pražiūrėjo Vengriją, jie su Lenkija taip nepaleido ir tai, kas prasidėjo, na, jie atsitraukė, jie pabiški pradėjo išsigasti ir Ukrainos, tada karas Ukrainoje tiesiog viską išsprendė. Lenkija atsitraukė apskritai, nes jie suprato, žiūrėkit, mes čia žaidžiam savo žaidimus, na, kai tuo metu, kai čia jau tokie. Ir Lenkai tą turi, na, grėsmės nuo rusų, Lenkai, jie turi labai, labai stiprų. Nepamirškime, kad Lenkai yra didi civilizacija. Taip, kiek mes absoliučiai. Ir jie nėra vengrai tikrai. Ir jie nėra vengrai, ir jie supranta, jie pamatė tas grėsmės, ir jie tada, na, jie yra vakcinuoti, nes vienos istorijos, jie supranta, kokios čia yra grėsmės. Bet tada jie automatiškai atsitraukė. Aš labai atsiprašau, aš nuoširdžiai klausiu, aš nelindau, neskaičiau spaudos apie Lenkiją, nes... Aš tuo metu turbūt skaičiau straipsnius apie reverberį. Taip. Ar ten tikrai tai buvo urbanizacijos link einama, kaip tu implikuoji? Aš nuoširdžiai klausiu. Kas yra, tai mums tai reikia apsibriežti, kas yra... Autoritarizmo. Urbanizacija. Urbanizacija yra, kai vienas žmogus kontroliuoja institucijas. Kas yra liberali demokratija? Liberali demokratija remiasi institucijos. Parodė, kiek stiprios institucijos tavo valstybėje, aš parodysiu, kiek stipri tavo valstybė. Tiksliai, visa tai pareina iš teisės rinkti ir būti renkamam. Visa kita yra derivatyvai, tame tarpe stiprios institucijos be abejo, nes jos kitaip neegzistuoja. Bet... Čia labai didelis klausimas, ar demokratijos ne, tu gali sakyti, kad pagrindas, per rinkimus. Okay, taip, okay. Ar demokratijos visiškas pagrindas yra rinkimai. Man demokratijos taip, pagrindas yra stiprios institucijos. Tada mes jau turim sakyti, kad stipri psichiškai sveika visuomenė. Tai švietimas. Taip, absoliučiai, nes švietimas lemia institucijas. Kokias tu institucijas pas save sukursi. Aš tik nenoriu, kad... Tai iš esmės urbanizacija reiškia institucijų uzurpavimas. Okay. Tai ką padarė Orbanas? Jisai paima nacionalinį transliuotoją, tada jisai paima teismus, tada jisai paima valstybės įmonės, kurios duoda jam pinigus, teismai duoda jam sprendimus, o transliuotojas duoda jam tai, ką žmonės turi matyti. Tai Lenkija buvo Lenkijoje buvo paėmęs nacionalinį transliuotoją, jisai jau turėjo valstybės įmonės, nes tiesą pasakius rinkimai turbūt mažai ką žino, pavyzdžiui, kad jūs įsivaizduotumėt, ką darė Orlinas rinkimų metu. Orlenas, tai jau buvo valstybės įmonė, kurią PISAS susodino savo direktorius ir tie direktoriai tiesiog pirko visą regioninę žiniasklaidą. Nationwide žiniasklaidą ir regioninę. Nacionalinė televizija buvo paimta. Tu turėmini pirko bet kurią privačią mediją. Bet viskas, kas gulė ant stalo, viskas buvo perkama. Ir aišku, kai Orlenas atvažiuoja... That sounds legit. No, sorry. Bet mintis, jie atvažiuoja, jie pasiūlo tokią sumą, kad ten vietinis koks nors tenais biržų kraštietis negali atsisakyti ir parduoda. Taip. Jie jį nuperka ir tada tenais yra norytų iki vakaro transliuojama PISO reklama. Taip. O kai opozicija nori įsidėti kokią reklamą, jiems sako, žiūrėk, ten duris, jūsų netitinka pozicija mūsų... redakcijos politikos, vertybių, jų nėra. Ir, na, visi, iš esmės, jeigu pas mus tai būtų, mes čia būtumėm, mes, tiesą pasakius, paradoksaliai, mes žymiai toliau nuėję. Girdint tas istorijas, kurios tenais buvo, tu negali patikėti. Šitoje vietoje tu važiuoji mašina, taip. Nuo Vilniaus iki Klaipėdos, taip. Ir tu perėni per radijos stotis. Ir ko tik tu ten neišgirsti? Oi. Ir gėjų propagandos per uzurpuotą valstybinę, ir pūką, ir žinai. Taip, tai va, mes esam žymiai toliau tuo požiūriu nuėję, ten kiekvienas regionas. Aš labai, man regionė žiniasklaida Lietuvoje labai nepatinka, nes tai yra nu, oligarchinė didžioji dalis žiniasklaida, kuri aptarnauja vietinę merą ir visos tos istorijos. Bet tu turi na, skirtingas pozicijas. Kaip ten bebūtų, tu vis tiek nu, žaidi opoziciją ir visus kitus dalykus, ar ne? Tapsime, tai nėra vyriausybės nuleisas tas. Lenkijoje tai iš esmės atsitiko. Ir dabar atėjo rinkimus, kad tu įsivaizduotum daugiau, nei iškovoja nepriklausomybę.
Tai reiškia, kokio politinio... Turminiai, Lenkams tai atsibodo ir jie atėjo... Kokios politinės mobilizacijos turėjo būti dalykas, kad tu ateini į rinkimus tam, kad tu išmestum vyriausybę, jeigu į rinkimus teisė ateina rinkti, daugiau... Teisė rinkti ir būti renkama, matai, kaip suveikia gerai Lenkai. Tai, bet tai yra, reiškia, buvo visiška totali visuomenės mobilizacija, sunkiai suvokiama bet kur kitur, dėl to, kad, nu, tai iš esmės jau buvo, nu, pilietinio karo stadija. Mhm. Jie ateina, jie pabalsuoja ir dabar ką turime? Turime kitą pusę, kuri iš esmės yra ten 11 ar 12 partijų, kurie iš esmės vienam, na, buvimas jų kartu yra labai realiai, nu, negyvybingas darinys iki pirmų balsavimų. Žinai, lengva tenais kalbėti, bet vienas dalykas, kai reikės ateiti ir balsuoti, o jie ten antiek skirtingi vien tam, kad jie nuverstų šituos buvusius, tai ką jie dabar daro, jie stengiasi dabar viską ištaškyti, kas buvo anksčiau. Tam... Laidą remia Meistro namai.